Sveikos vaikruolės, kviečiu jūs praleisti dieną su manimi, moterų krepšinio rinktinėje. Tai mano diena prasideda pusryčiais. Svarbiausia yra pavalgyti gerus pusryčius, užsipildyti visai dienai. Po pusryčių važiuojam iš karto treniruoti. Atlieka man gerą apšilimą, nes reikia pasiruošti gerai. Treniruotės eigoje analizuojam varžovių derinius, kartuojam savo derinius, ruošimės jų gynybai, savo puolimui. Po treniruočių grįžtame pietus polisis, aišku, dar yra mano situacijos atveju yra mokslai. Niekada neužmiršto dalyko, kad vis tiek reikia vežtis kartu, nors ir yra kaip ir savaitė poilsio mano mokyklos. Tada būna dažniausiai einu po kaituko vadinamo, nes tikrai padeda, kad ir pusvalandį valandą. Po jo turim sneksą, prie tarpas tarp treniruočių. Ir ruošiamės kitai treniruotei. Tai vakare dažniausiai būna, kad žaidžiam 5 prieš 5, paučiam vienas kitą ir tie patys vėl deriniai. Treniruotės grįžtam vakarienė, vakarienės yra video peržiūra, žiūrim varžovų žaidimą, analizuojam jų derinius, žiūrim kaip dengsimės, ką darysim, analizuojam kiekvieną žaidėją, jų judesius ir visas mūsų taisyklės. Tai tokia maždaug ir yra diena ir po video, aišku, būna atsigavimai, einu pas kinezę, turiu tam tikrą rutiną, turi man ir saugias prevencijas nuo traumų padaryti, ir masažai būna įvairūs. Tai tas yra tikrai svarbu po treniruočių. Ir tom ir baigėsi mano diena po visų tų treatmentų. Jau einu miegoti ir ilsėtis ir ruoštis kitą dieną. Krepšinio legendų ir sirgalių aikštelė. Įsiamžink tarp iškiliausių Lietuvos krepšinio žmonių ir įvykių.